Labas. Tikrai drobės. Oi, palauk, o tu su drobės nemiegojai? Čia bar, čia bar.
To trošne kaip meksikietis. Jis išvažiavo praeitą savaitę, pakiūdom nuo daugų iki čia pat. Va čia iki tų kaminų 7 km. Jis nevažiavo prie parduotuvės, jį nuveikė, išleido, važiavo į parduotuvę, jį išleido ir jisai atvarė. Parčiai. O bet galima ir... Saulė pagavo iš tarpų, nes ką čia dabar padarėjai? Išgėrėjai? Nepūs. Nu, budnikai. Jis negreitai kipa? Kipa. Dar dvyktim tai kelias. Negreitai. Spirštinių nepasiemė. Kad jis pažiūrėjai. Ух, как
Atsiridaidukas nieko verta. Ar toksai nieko verta? Žinok, yra pritaikytas. Ne tai, kad daugiau, man ir mažiau jo nereikia. Taigi nu trečio, va čia tai labai... Čia pats tas. Dar kitą va, tai jau pasakėjau pabulti. Čia jam, žino, greičio apribojimas. Atsivežę kartingą. Tai čia viskas buvo išėjęs. Mačiau viežo. Viskas čia išsarta. Čiantas pasidarė su traukų kartingą. Jau yra pasidarė su šiandien. Čia išsakymas nekyla. Viskas gerai, tai aš sakau palengva. Jie nupėjau kojų. Kaip tu jautiesi? Gerai, bet pakartot? Pakartot. Be pirties nenoriu. Super. Atsivėsinas jaučiuosi. Dar kartelį? Dabar tik veiduką. Dar kartelį? Ja. Tai dar vien, ai jau viskas? Ne, dar vienas. Yra kebra, kada? Ar rūkė tavo? Baigėsi, nežinau. Aš rūčkį jie. Aftaraja. O, mačiau. Gerai, gintukas, atiduok. Mergiotės. Tešlą atiduok. Gerai. Ir aš siūlau ant šitos lentos padarytus po to pasibarščių dėti. Gintukai. Gintukai. Ką? Ką? Vina. Palauk, žiūrėk, kaip jie dabar per jūratę perneš. Trauk į save. Kraštelį reikia. Gerai. Kokia tu raudona. Po pirties. Į tave pasižiūrėjau. Jisai neveikintis buvo, viskas variklis neveikintis. Matosi, kad nudaustas variklis. Nudaustas, ne? Nu kaip žinai, kad tie du. Ne, vienas. Bet man taip atrodė, nuotraukos, kad nudaustas tik dantelis. Žodžiu, jisai. Ir kur yra tik dantelis, aš nusipirkau dantelį, užtikėjau, pripilau tepalą.